Birželio viduryje ukrainiečių simpatijų užsienio šalių vadovams reitingo lyderiai yra Lenkijos prezidentas Andžejus Duda, taip pat Borisas Džonsonas ir Joe Bidenas. Lenkijos prezidentą teigiamai vertina 92 procentai apklaustų Ukrainos gyventojų. Kas nulėmė tokį požiūrį, kiek anksčiau kalbėjusi su LRT radio bendradarbiu Lenkijoje Laurynu Vaičiūnu. Jeigu kalbame apie karinę paramą, tai Lenkijos karinė parama Ukrainai yra labai didelė ir Lenkija, ką pabrėžia Lenkijos vyriausybė, kad apie ją nebūtina kalbėti viešai. Tai pripažįsta Ukrainos atstovai, ją labai vertina ir tai labai daug kalbama. Bet tik apie tikslą informaciją, bent jau Lenkija stengiasi, kad jinai nepatektų į viešą erdvę per daug tokios informacijos, per daug detalios, kad nebūtų galima būtent ir priešas, tai Rusija to nepanaudotų būtent prieš Ukrainą ir kitas NATO alijanso valstybės. O jeigu kalbant apie bent jau Lenkijos tokį įvaizdį Ukraino, tai žinoma, jis yra labai teigiamas ir galima tikrai pažiūrėti, kaip Lenkijos politikai yra vertinami Ukrainoje, bet turbūt pats svarbiausias dalykas tai yra Lenkijos visuomenė, kuri per keletą dienų parodė didžiulę mobilizaciją ir priėmė Lenkijoje daugiau nei 1,5 milijono pabėgėlių, sakykime, per Lenkiją iškeliavo arba pateko toliau į Europą arba pirmin atgal važinėjo iš Lenkijos daugiau nei 3 milijonai pabėgėlių iš Ukrainos, taip kad Lenkija įrodė savo svetingumu ir gerai bent jau didelę visuomenės mobilizaciją, kad Lenkija yra labai draugiška ir atvira valstybė ir suprantanti, kad dabartinis karas yra karas Ukrainos, ne tik Ukrainos karas, bet yra visos Europos karas už visos Europos saugumą. Jeigu žiūrėtume, kas dar Lenkijoje yra labai svarbu, tai žinoma labai svarbu ir tai, kad Lenkijoje buvo greitai, ganėtinai greitai ir efektyviai pradėjo veikti mechanizmai skirti padėti pabėgėliams. Tai tiek susiję su paprasčiausiamis socialinės išmokomis, su asmens kodų išdavimu, su darbo rinkos liberalizavimu ir leidimu, kuo greičiau pradėti dirbti, tiek tais pačiais vaiko pinigais ir parama patiems Lenkams, kurie priima, valstybės parama patiems Lenkams, kurie priima Ukrainos pabėgėlius iš Ukrainos savo namuose, taip kad tas taip pat valstybė parodė didelį pasirengimą. Yra dar žinoma didelė nematoma dalis, tai yra tiesiog humanitarinė pagalba, kuri teka būtent į Ukrainą, būtent per Lenkiją. Lenkija yra tie vartai į Ukrainą, visai humanitariniai pagalbai iš viso pasaulio, galbūt ne tik humanitariniai, bet ir kariniai pagalbai. Tai to didelio Lenkų indėlio tiesiog ukrainiečiai negali neįvertinti ir tai tikrai girdisi kiekviename žodyje, kiekvienoje kalboje, kai apie tai dėkoja ir kalba tiek Ukrainos politikai. Aukščiausioje radoje prezidentas Zelenskis sakė, kad tos didžiausios svajonės 20 amžiaus apie Lenkų ir Ukrainiečių sąjungą, bendradarbiavimą, tik dabar išsipildo. Gaila, kad išsipildo tokiomis liūdnomis dienomis, tokiomis tragiškomis dienomis, bet visa tai, dėl ko dirbo ir dėl ko stengiasi Lenkų tiek pilietinė visuomenė, tiek kai kurie politikai, tik dabar būtent karo akivaizdoje tas suartėjimas tarp tautų yra matomas labai didžiulis ir tikrai to atgarsiai yra visur. Dar viena tema, kurią norėtume paliesti per šį pokalbį, yra ekonominė situacija Lenkijoje. Yra skelbiama, kad šalyje auga infliacija ir jos piko dar tik tikimasi liepą arba rugpjūtį, taip pat brangsta maisto produktas degalai, nors pačioje pradžioje, kuomet tik prasidėjo ir energetikos kainų kilimas, ir maisto kainų kilimas, buvo rodoma į Lenkiją kaip į pavyzdį, kad štai kokių priemonių jį ėmėsi nulinio PVM maisto produktams. Bet dabar situacija po truputį keičiasi, tai kaipgi yra šalyje? Šalyje ekonominė situacija iš vienos pusės yra gera, jeigu žiūrėtume į ekonomikos augimą, kitus tokius rodiklius. Situacija kol kas nėra bloga, tiek pačios investicijos šalyje vis dar yra ir tikrai netrūksta užsienio investuotojų susidomėjimo Lenkiją, vystant pramonį ir kitokias ir tiesiog paslaugas. Bet tas dalykas, kas tikrai keria būtent Lenkams ir Lenkams paprastiems rinkėjams, galima net sakyti, didelį siaubą, tai yra infliacija, kuri gal yra kiek mažesnė nei Lietuvoje, bet tikrai yra nemaža. Ir dabar didžiausia baimė kyla, kas bus po Liepos mėnesio, kai nustos veikti būtent visi tie antinfliacinės priemonės pradėtos taikyti dar gruodžio ir sausio mėnesį. Tai yra būtent sumažinti PVM-ai kurui, sumažinti akcizai, sumažinti PVM-ai šildymui. Kas bus taip? Ir ar galima tik, ar valstybė dar pasiūlys, ar nuspręs, kad geriau įsiskolinti ir išlikti, išlaikyti tą šiek tiek mažesnį kainų augimą ir tą kainų augimą stabdyti biudžeto deficito kainą,
ar leisti, kad kainos šokteltų taip ir pasiektų tiesiog europinį lygį. Tai jeigu kalbame apie to paties benzino kainas, tai šiuo metu jisai vis tiek Lenkijoje kainuoja apie 70 eurų 80, kai Lietuvoje ir daugelį aplinkinių valstybių ta kaina jau seniai viršijo 2 eurus. Tai dabar yra didžiausias sprendimas ir kol kas vyriausybė nesiunčia jokių signalų, kaip iš tikrųjų pasielgs dėl sumažintų PVM mokesčio ir sumažinto akcizo. O taip pat, kadangi buvo sumažintas PVM ir maisto produktams, maisto kainos taip pat kyla po truputį? Maisto kainos po truputį kyla, reikia prisiminti, kad Lenkijoje PVM maisto produktams daugeliu maisto produktų, tokių kaip mes suprantame, tiesiog mėsa, vaisiai, daržovės, visada buvo labai mažas, tai buvo 5%. Tai tas dabartinis sumažinimas sausio mėnesį priimtas sprendimas iš tikrųjų neturėjo tokios didelės įtakos. Reikėtų dabar laukti, ko irgi baiminamasi, bet galbūt po kelių mėnesių, po poros mėnesių, tai yra tikima, laukiama naujo derliaus. Kokia bus situacija su nauju derliumi? Kokios bus kainos ir kaip Lenkijos ūkininkai susitvarkys šią vasarą? Ir kokios bus oro sąlygos? Lenkija pastaraisiais metais dažnai kamavo sausros. Ir dabar kalbam apie tai, kokia yra rizika. Ar ši vasara bus lėtinga, ar sausa. Kol kas aiškių signalų nėra, atrodo, kad viskas bus gerai, bet labai daug kas priklauso nuo būtent oro sąlygos ir tai, kaip Lenkijos ūkininkai sugebės susitvarkyti su būtent oro sąlygomis ir tai turės tikrai labai didžiulės įtakos maisto produktų kainomis. Ir kitas, žinoma, Lenkija yra viena iš didžiausių žemės ūkio produkcijos gamintojų, augintojų visoje Europos Sąjungoje ir tikrai yra neatspari globaliems procesams. Tai jeigu pasaulyje augs būtent tų paprasčiausių, tai grūdų kainos dėl Rusijos karo prieš Ukrainą, tai irgi gali, žinoma, lemti kainų augimą Lenkijoje, bet Lenkija kol kas ganėtinai ramiai, bent jau maisto kainos tai nekelia tokių didelių emocijų, daugiausiai yra baiminamasi būtent dėl kuro kainų įvairių, kuro, elektros ir šildymo.